Šios savaitės LRT Lituanikos pasaulio lietuvių žiniose. Kaip ruošiamasi Liepos mėnesį vyksiančiam pasaulio lietuvių jaunimo susitikimui Lietuvoje. Ką yra svarbu daryti, kad Lietuva nestovėtų vietoje, o nuolat judėtų į priekį ir tobulėtų ir kaip valstybė, ir kaip kiekvienas iš mūsų piliečių. Iš širdies į širdį per lietuvius vienijantį LRT Lituanikos kanalą laidoje Pasaulio lietuvių žinios. Brangus LRT Lituanikos pasaulio lietuvių žinių žiūrovai ir reporteriai. Pasaulio lietuviai vis aktyviau jungiasi į bendrus projektus, kuriuose vis išnaudojamos unikalios ryšio galimybės. Vis ryškiau kuriasi bendruomenių įsitinklinimo pavyzdžiai. Tai rodo, kad ir siekdamos globalios Lietuvos idealų, skirtingos tautiečių kartos sugeba dirbti išvien. Pasaulio lietuvių jaunimo sąjunga jau ruošiasi gražia tradicija tapusiam pasaulio lietuvių jaunimo susitikimui Lietuvoje. Šioje pasaulio lietuvių žinių laidoje pradedame pasakojimų ciklą apie pasirengimą šiam visai lietuvių diasporai svarbiam renginiui. Jeigu norite su mumis susisiekti ir pasidalyti informaciją apie jūsų gyvenamo šalies lietuvių bendruomenės aktualijas, maloniai kviečiame rašyti elektroninio pašto adresu tapatybė@lrt.lt. Su mumis susisiekti galite ir per pasaulio lietuvių žinių paskyrą socialinėme tinkle Facebook. Malonaus žiūrėjimo. Jaunimas visada buvo ir bus savo tėvynės vėliavnešys, jos puoselėtojas ir saugotojas. Tuo įsitikinti visai nesunku. Spaudos draudimo metais savo gyvybėmis rizikavo jauni lietuvybės skleidėjai knygnešiai. Sovietmečių pogrindyje priešinosi ir totalitariniam režimui pakirsti tautos dvasios neleido taip pat jaunuoliai. Jau tautinio atgimimo dainiaus Maironio žodžiuose skirtuose jaunimui galime rasti aprašytą kiekvieno jauno žmogaus pareigą savo tautai. Tas nelietuvis kurs tėvynę bailiai kaip kūdikis apleis, kursai pamins kabočiai gynė per amžius milžinų keliais. Iš pirmo žvilgsnio gali pasirodyti, kad šiandien šie žodžiai jau pasenę ir nebėra aktualūs. Nepriklausomybė iškovota, esame laisvi reikšti savo mintis ir įsitikinimus, keliauti ir nekontroliuojami kurti savo gyvenimą. Vis dėlto kiekviena karta turi savo pareigą ir susiduria su jai kylančiais iššūkiais. Šiandienos jaunimas taip pat neišimtis. Turbūt ne vienas šiandien esame išgirdęs savanaudišką jaunosios kartos atstovo klausimą. Ką man gali duoti Lietuva? Jeigu nieko, kodėl turėčiau čia likti? Žymus poetas išeivis Henrikas Nagys vieno iš pirmųjų pasaulio lietuvių jaunimo kongreso įvadinėje paskaitoje perspėjo. Svarbu, kad baigę mokslus nepradėtume lenktyniauti pinigo kalimo varžybose, pamiršę ir savo žmogiškąją paskirtį ir savo tautos žmonės. Visų kovų priekyje žygiuoja jaunimas. Jaunimas neša kovų vėliavas, jaunimas pirmas pastebi ir reaguoja į netiesą, klastą, apatiją, žmogaus išnaudojimą, idėjų išniekinimą. Visos pasaulio vergijų bastilijos buvo puolamos jaunų žmonių. Visų kartuvių stulpai buvo verčiami jaunųjų rankomis. Į laimės žiburį nuolat kopė ir kops tik jauni ir drąsūs žmonės. Tokie, kurie žino gyvybės ir mirties kainą. Kurie pažįsta gyvenimo entuziazmą ir todėl žino, kiek daug drąsos ir tikėjimo reikia, kad galėtum savęs išsižadėti. Tauta be sąmoningo jaunimo yra merdinti tauta. Šiandien galime pasidžiaugti, kad turime ir stiprių, ir sąmoningų, ir žinių trokštančių jaunų žmonių, kurie siekia kurti aktyvią, pilietišką bei visuomenišką jaunimo bendruomenę pasaulyje, išlaikant lietuvišką tapatybę. Prie Pasaulio lietuvių jaunimo sąjungos veiklos aš prisijungiau jau beveik prieš 7 metus, kai studijuodama Jungtinėje karalystėje, Londone, vieną vakarą jau pro Lietuvos ambasadą ir pamačiau jaunus veidus, kurie tuo metu ten atkūrinėjo Jungtinės karalystės lietuvių jaunimo sąjungą. Ir tai buvo žmonės, kuriuo aš visiškai nepažinojau, tačiau netrukus jie tapo mano draugais, bendraminčiais, su kuriais mes iki šiol ir draugaujam, ir kartu veikiam ir dirbam. Tai tikrai tas darbas, sakyčiau, ne tiek darbas, kiek širdžiai maloni veikla, prasidėjo dar Londone ir tęsiasi iki pat šiandien Lietuvoje Vilniuje. Vertinti jaunąją kartą man pačiai tai yra tas pats, kas vertinti pačiai save.
Ir tai iš tiesų yra pakankamai sudėtinga, bet ką tikrai galiu pasakyti, tai mano pačios motyvacija prisijungti prie šitos veiklos buvo dalinai susijusi ir su asmeniniais, iš tikrųjų, asmeniniais norais neprarasti ryšio su Lietuva, kadangi studijuodama Jungtinėje Karalystėje aš žinojau, kad aš tikrai norėsiu po studijų grįžti į Lietuvą. Ir tam, kad nenutrūktų ryšiai, kad būtų nuolatinis laikomas kontaktas, kad aš žinočiau, kas vyksta Lietuvoje, galiausiai kokios yra darbo ir kitos perspektyvos galbūt, tai norėjosi neprarasti to ryšio ir tai buvo tiesiog būdas kartu be abejo ir tos lietuvybės ir išlaikymas, nes turbūt sutiksite su tuo, kad emigrantai dažnai, kaip jie yra vadinami, tai ir užsienio lietuviai, pasaulio lietuviai dažnai yra didesni patriotai negu tie, kurie čia gyvena Lietuvoje, kadangi visa tai čia gyvenantiems yra duotybė ir jie nėra tiek nutolę, o tie, kurie gyvena svetur, jie dažnai susigraudina net pamatę vien tik tai Lietuvos vėliavą. Tai be abejo, kad gyvenant užsienį ir būnant visiškai svetimoje terpėje ir galbūt nutolus nuo savo šeimos, nuo draugų, tikrai atsiranda poreikis, vieniems atsiranda išsyk išvažiavus, kitiem galbūt po 5 ar tik po 10 metų, kada tu pajauti, kad tavo šaknis yra ir tave traukia arba grįžti fiziškai į Lietuvą, arba tiesiog kalbėti lietuviškai galiausia ir žinoti, kas vyksta Lietuvoje ir nenutolti nuo jos tiek širdimi, tiek savo darbais. Manau, kad jaunoji karta yra laisva tiek vidumi, tiek išorė. Sienų mes jau nebejaučiam. Pas mus yra turbūt tėvus, aš šiai dienai lankau rečiau negu draugus Briuselyje, nes ir kelionė trunka trumpiau negu iki tos pačios Palangos. Tai mes esam laisvi, mes norime keliauti, mes norime pamatyti ir be abejo tikrai šitą turbūt reikėtų pasakyti garsiai, kad mes taip pat turime ir savo asmeninių ambicijų ir norime save realizuoti. Ir jeigu tu gali sujungti šitos du dalykus, aš manau, kad tada tai geriausias rezultatas, kadangi tu tuo pačiu save realizuoji ir duodi kažkokią tai grąžą tai šaliai, iš kurios tu esi kilęs. Pasaulio lietuvių jaunimo sąjunga, vienijanti net 43 lietuvių jaunimo sąjungas visame pasaulyje, yra nepriklausoma savanorystės pagrindų veikianti jaunimo organizacija, kurios pagrindinis tikslas – atstovauti pasaulio lietuvių jaunimui, burti aktyvius tautiečius, plėtoti ir stiprinti įvairių jaunimo organizacijų bendradarbiavimą. Užsienyje gyvenantis ir veikiantis jauni lietuviai iš tikrųjų švenčia be abejo ir tas tradicinės šventes. Tai ir vasario 16, ir kovo 11, ir Liepos 6 dainuoja himną gieda. Bet reikia pasakyti, kad atsiranda naujos renginių tradicijos, atsiranda naujos šventės ir jos turbūt yra orientuotos į tą jauną žmogų. Ir apie ką aš kalbu apie tokius renginius kaip lietuviškų filmų vakarai arba netgi naktis ar savaitgaliai, čia jau kaip kas vadina, ne, kada yra rodomi geriausi lietuviški filmai, yra kviečiami svečius režisieriai, aktoriai ir tuo pačiu ne tik tai lietuviai yra supažindinami su mūsų lietuviškų filmų, bet jis yra pristatomas ir užsienio auditorijai ir tokiu būdu yra Lietuvos vardas garsinamas. 2009-aisiais įkurta Pasaulio lietuvių jaunimo sąjungos atstovybė Lietuvoje aktyviai bendradarbiauja su Lietuvos nevyriausybinėmis organizacijomis, valstybinėmis institucijomis bei verslu, rūpinasi Pasaulio lietuvių jaunimo sąjungos įvaizdžio formavimu bei veiklos sklaida, stiprina naujai įkurtas Lietuvių jaunimo sąjungas visame pasaulyje. Vienas iš svarbiausių Pasaulio lietuvių jaunimo sąjungos organizuojamų renginių, kas 2 metus vykstantis Pasaulio lietuvių jaunimo susitikimas. Pasaulio lietuvių jaunimo susitikimas yra skirtas bet kokio amžiaus, bet kurioje pasaulio šalyje gyvenančiam lietuviui, kuriam rūpi bendrauti su kitais lietuviais, kurti su kitais lietuviais ir atrasti kažkokių bendrų taškų.
Ir aš manau, kad mūsų renginio tai yra pagrindinė vertybė. Iš tikrųjų, jau pirmaisiais metais per pirmąjį pasaulio lietuvių jaunimo susitikimą visi labiausiai ir džiaugiasi, kad pavyko surinkti tokią tikslinę auditoriją. Ir kad būtent mes vis tiek tai yra verslo, mokslo, kultūros ir politikos festivalis, tai yra daug temų, kuriomis kalbama, bet viskas yra per tą prizmę, kaip gali lietuviai bendradarbiaudami daryti kažkokį pokytį. Tiek versle, tiek kultūroje Lietuvos ir kaip tai liečia lietuvius gyvenančius visame pasaulyje. Ir iš tikrųjų žmonės susirinko labai norintys bendrauti, norintys užmegzti kontaktus. Ir tai yra pagrindinė šio renginio vertė, kad tu gali ten juos surasti ir žmonės neatvažiuoja šiaip pasilinksminti ar paklausyti vien muzikos, bet atvažiuoja iš tikrųjų pažinti vieni kitų, pažinti, ką veikia lietuviai visame pasaulyje ir kokius įdomus dalykus kuria. Šitas pasaulio lietuvių jaunimo susitikimas man bus pirmas, o iš tiesų ne pirmas, nes aš jaučiuosi, kad aš tą narė nežinodama buvau visą tą laiką, kol aš esu išvažiavus 6 metai. Ir man yra didžiulė garbė dalyvauti būtent tokiame renginyje. Ir aš labai to laukiu ir labai stengsiuosi. Ir labai noriu supažinti su tais šviesiais, jaunais ir nejaunais žmonėm ir pasidalinti su tais patirtim, užmegzti kontaktus, nes tai yra labai svarbu. Tai yra puikia galimybė tam būtent užmegzti kontaktus ir tu turėsi brolius ir sesės bet kuriame pasaulio kampelė. Lietuviai turi labai tą stiprią savybę, kad jie iš tiesų augdami ir būdami tokioje mažoje šalyje, mes esame labai stiprus ir vieningi ir stiprus grupė. Ir tai labai jaučiasi per tokius renginius. Sunku labai pasakyti, kokia yra mūsų bendra vizija. Ir aš manau, kad svarbiausia yra kalbėti ir tik tai bekalbant ir bediskutuojant ir dažnai turbūt besiginčiant, ginčiai gimsta tiesa. Aš labai džiaugiuosi, kad pasaulio lietuvių jaunimo susitikimo metu per pastaruosius 2 jau įvykusius susitikimus ir per būsimąjį 3 mes suteikiam galimybę vyresniai ir jaunesniai kartai susitikti tiem, kurie gyvena Lietuvoje, tiem, kurie gyvena užsienyje, nesiskirstant į ateivius ir išeivius, vienoje erdvėje neformaliai pakalbėti ir iš tikrųjų pakalbėti apie tai, kas Lietuvai yra svarbiausia, ką yra svarbu daryti, kad Lietuva nestovėtų vietoje, o nuolat judėtų į priekį ir tobulėtų ir kaip valstybė, ir kaip kiekvienas iš mūsų piliečių. Ir mes kalbame apie kokia yra vizija mūsų švietime, koks tas universitetas bus po 10 metų, ar Lietuvoje liks 1, 3 ar galbūt 10 universitetų, galbūt ateis nauji universitetai. Kalbame apie toleranciją, kalbame apie tai, kaip mes vystame pramonę Žemėje ir kaip vystame kosmose lietuviai, ar ne? Kokie mūsų yra tie vadinamieji startuperiai ir ką jie veikia ir ką jie yra pasiekę. Mes kalbame apie tai ir norime kalbėti apie tai, kaip verslas buvo vystomas išsyk po nepriklausomybės atkūrimo ir kaip jisai vystomas yra dabar, kiek reikia trukti nuo verslo kažkokios idėjos iki jau jos įgyvendinimo. Tai yra tokie labai žemiški dalykai, kurie, manau, ir kuria tą viziją, nes turbūt nebūkime naivus, vienos vizijos 3 ar 3,5 ar kiek jau mūsų po visą pasaulį bebūtų pasklidusių lietuvių milijonų negali turėti. Visi vienos vizijos negali turėti. Vienas matys žalią, kitas matys geltoną. Bet svarbu yra kiekvienam žinoti, kas jam yra svarbu ir tik tai kartu, diskutuojant, galima rasti bendrus taškus ir finale gali būti kažkokia tai bendras ėjimas link tos mūsų šalies tobulėjimo ir modernizavimo. Man atrodo, kad man Lietuva visada yra šalia, vėlgi būtent dėl tų technologinių visų evoliucijų. Ir Lietuva gali būti ir tavo telefone, ir kompiuteryje, ir planšetėje. Muzika toksai dalykas yra, kurį aš, tarkim, būdama Amerikoje, ar būdama Afrikoje, arba Rusijoje, aš kursiu muziką ir vis laik turėsiu, kad jinai skambėtų Lietuvoje, kad jinai skambėtų ir Amerikoje, ir visur kitur. Ir
padeda tie tiltai technologiniai, kuriuos mes galime susijungti vienas su kitu, jie yra labai naudingi ir aš pati irgi turiu savo patirtį, kaip tai yra naudinga ir galiu duoti pavyzdį, kaip vienas Amerikos lietuvis, kurį aš labai gerbiu ir kuris yra mano geras draugas, su kuriuo mes kartu studijavome Berklio koledže Bostone, Kęstutis Daugirdas, mes bendradarbiavom kartu per Zoom. Aš sėdėjau tuo metu Londone, jis sėdėjo Los Andžele, o mano tas EP išėjo Anglijai. Ir tai yra tik tai nuostabus dalykas, kad taip gali būti. Aš esu pasaulio Lietuvai dėl to, kad man iš tiesų neužtenka tos teritorijos, kur yra Lietuva, man norisi daugiau. Ir aš nemanau, kad mes esame tokie maži, kaip mes kalbam, kad maži. Mūsų yra labai daug, nes išvažiavus tiek į Ameriką, tiek į Angliją, aš pastoviai sutikdavau amerikonų, kurie sakydavo, o, mano protėviai buvo iš Lietuvos, o, mano kambariokas žydas, kuris sako, mano protėviai gyvena irgi Lietuvoje. Ir tai vykdavo labai dažnai. Tai aš dabar laikau matuoju nebe kilometrais, o valandomis, kiek užtrunka nuskristi. Ir man tada viskas atrodo paprasčiau ir yra nebaisu kristi ir Ameriką, ir iš Amerikos į Londoną, ir iš Londono ir visur kitur. Last night I smell your secret soul. You visited me, but you don't even know that you're here, whispering aloud my wish to be born. I'll give you a chance to hear me while you're listening to yourself stay in me. Walk through my plans all over my heart. I'll be till the moon comes out. 'Cause all what we want is just right. That's all we do. Aš save drįstu vertinti kaip pasaulio lietuvę. Ir aš manau, kad pasaulio lietuvis tai yra žmogus, kuris nepriboja savo veiklos ir mąstymo Lietuvos tikriausiai teritorijoje. Ir tai yra mūsų turbūt kartos didžioji privilegija ir padėka visiems, kurie mums tą privilegiją iškovojo, kad mes galime dabar neberiboti savo veiklos, savo kūrybos, savo pažinčių galų gale, savo draugų, jau vien kiek draugų gyvena kitose šalise ir tu irgi kažkaip nebematai net ir didelės problemos, ar tu skrendi jau ten aplankyti ar važiuoji į Lietuvos kažkokį miestą. Tai aš manau, tas laisvė mąstymam ir veikimo laisvė ir yra tas buvimas pasaulio lietuvių. Aš manau, kad kiekvienas lietuvis, nesvarbu, ar jisai išvyko į Turkiją savaitai ar 5 metam į Angliją, jis yra Lietuvos ambasadorius. Be abejo, mes tai šituo pavadinimu galime vadinti ir tikrai diplomatinę tarnybą atliekančių žmonės. Ir be abejo, tokius žmonės kaip Rūta Meilutytė ar Joną Valančiūną. Bet tai yra žmonės, kurie veikia ir kurie lygiai taip pat prisideda ir prie tų pačių lietuvių bendruomenių užsienyje puoselėjimo. Bet tikrai reikėtų nepamiršti tų žmonių, kurių galbūt mes pavardžių nežinome, bet kurie tikrai veikia ir daro labai daug puikių dalykų, nuostabių iniciatyvų. Ir Pasaulio lietuvių jaunimo sąjunga, man net yra sunku pasakyti, dažnai manęs klausia, kiek mes vienijom žmonių. Tai tikrai pasakyti yra labai sudėtinga, kadangi žmonės nuolat migruoja ir sakyčiau, kad be abejo ir pasipildo nariais kiekvienais metais, galbūt vienos bendruomenės jos padidėja, ypač tas atsitiko po mūsų įstojimo į Europos Sąjungą, tai tikrai bendruomenių skaičius ir narių skaičius tikrai padidėjo, kadangi žmonės išvyko ir dirbti, ir mokytis į įvairias Europos šalis. Kažkiek tai galbūt senosios emigracijos šalise, kaip Jungtinėse Amerikos valstijose ar Pietų Amerikoje, aišku, tas skaičius nėra toks didelis, bet kiekvienas iš tų žmonių, ar jisai gyventų San Paulo, ar jisai gyventų Los Andželes, jisai yra Lietuvos ambasadorius, nes kiekvieną dieną jisai eina, bendrauja su vietos žmonėmis, jisai pasakoja apie Lietuvą, jisai tiesiog didina tą mūsų Lietuvos draugų būrį. Kai važiavau mokytis į Bostoną
nieko nežinodama ir aš buvau palikta be vietos gyventi, aš maniau, kad aš tą vietą turėsiu ir aš tiesiog atėjau tą vietą, kur aš maniau, kad aš gyvensiu, man pasakė, kad to nebus bent jau savaitę ir tie tokie tikri jauni amerikonai, jie su tavo plačiom šypsena mane išvarė ir aš jam pasakiau, kad aš net neturiu kur miegoti, aš ką tik atskridau ir jie pasakė, ne, dėja, tu negali čia net vieną naktį apsistoti. Ir aš išėjusi, stovėdama su tuo dideliu lagaminu pilnu svajonių, stovėjau gatvės vidury ir galvojau, ką man daryti. Ir man vienintelė mintis, kuri kilo, tai buvo ta, kad aš turiu eiti susirasti kažkur interneto ryšį, prisijungti prie Facebooko, susirasti žmogų, kuris jau yra tenais. Ir tai buvo Simona Jakubėnaitė, kuri studijavo taip pat kartu tenais. Ir aš jai parašiau, sveika, aš esu tokia ir tokia, aš čia ką tik važiavau, man taip atsitiko. Ir jinai aišku, iš karto man po pusvalandžio atsidūrė tenais, kur aš buvau. Ir kaip mama, kaip sesuo, kaip draugė man padėjo ir priėmė mane. Ir iš karto tas bendravimas buvo, atrodo, kad mes tikrai kaip seserys. Ir jisai, koksai buvo nuo pirmos dienos, toks jisai ir liko. Visą tą laiką, kol mes tenais mokėmės. Ir tai yra labai, labai gražus dalykas. Aš netikiu, kad lietuviai yra nedraugiški, pikti, pavydūs ir linki vieni kitiem blogo. Mano patirtyje to niekada nebuvo. Kai man būdavo liūdna apie gimtinės Amerikoje ir tas Atlanto vandenynas, atrodė toksai didelis, kad jį atrodė išgerčiau per vienų gurkšnių. Aš susitikdavau arba paskambinau Kęstučiui Daugirdui ir jisai buvo sukūręs lietuvišką dainą. Ir aš prašydavau, kad jisai mane padainuotų. Aš labai trumpą fragmentą atsimenu ir aš tą dainą visą laiką dainuoju ir aš manau, kad ta daina turėtų bent jau mamom būti žinoma. Ir jis skambėjo kažkaip taip. Kęstutis ją pats parašė, Lietuvoje buvęs berods 3 kartus, bet puikiai šnekantis lietuviškai. Pradžia buvo kažkaip taip. Papapapom, pomidoras, agurki, gurki, gurkas, vaikščioja sriuboj. Papapapom, ponsridikas ir jo pana Petruška, eisi sriubą plaukti tuoj. Tai buvo daina pavadinimu Skanus, skirta vaikų chorui. Ir aš jo prašydavau, kad jisai su tokiu savo amerikatišku akcentu mane dainuodavo ir tai buvo fantastika. Mes lietuviai išskirtiniai esame turbūt tuo, kad mūsų yra ne tiek ir daug. Geografiškai mes esame idealioje vietoje tarp rytų ir vakarų. Mes turime gintarą, mes be galo mylime krepšinį. Ir kas tikrai, kuo mes galime didžiuotis, kad ypač jaunoji karta puikiai moka anglų kalbą. Ir tą aš pajaučiau ir pati gyvendama užsienį, kad dažnas britas gramatikos, sakyčiau, net ir nemoka. O mūsų žmonės atvažiuoja jau su labai stipriomis anglų kalbos žiniomis, kas tikrai, manau, kad išsiskiria užsienyje tiek mokantis, tiek dirbant, tiek kasdien bendraujant. Tai manau, kad mes esame priversti, būdami maži, būti arti vienas kito. Aišku, turbūt čia su jumoru tenka pasakyti, kad mėgstame save plakti, bet aš manau, kad galbūt tai nėra visiškai bloga savybė, nes kritiškai į save pažiūrėti galima ir turbūt ir reikia. Tik, aišku, norėtųsi, kad tai netaptų tas pagrindinis mūsų bruožas ir vis tiek mes kabintumėmės ir matytume ne tik, sakykime, blogus dalykus, bet ir gerus dalykus, kuriuos mes darom. Tai manau, kad užsienyje dažnai tenka išgirsti apie tai, kad lietuviai tikrai yra darbštus ir dažnas tą pasakys, kad mes negailime savo laiko, mes dažnai miego sąskaitą daug ką darome, nes ypač užsienyje gyvenantis ir bendruomenėje aktyviai dalyvaujantis žmonės, jie tą veiklą vysto tiesiog kaip visuomeninį darbą, be kito ko jam reikia užsidirbti ir duoną ir išlaikyti savo šeimą. Tai dažnai tai būna tiesiog bemiegės naktis prieš įvairiausius renginius ir panašiai, bet tai suteikia kažkokio tikrai malonumo ir manau, kad išskiria mus kaip tikrai aktyvius, darbščius ir savikritiškus pakankamai žmonės. Ta idėja, kad mes gyvename pasaulyje be sienų ir kad turėtume kuo mažiau barjerų bendraudami su kitos tautybės, su kitos religijos, su kitos odos spalvos, su kitų pažiūrų žmonėmis, tai aš esu už ir man atrodo, kad pasaulis eina į tą pusę.
Bet visgi ta istorija mums yra tai, kas sava, tai, kas mums asocijuojasi tikriausiai su mūsų namais, su mūsų tėvais, su mūsų kažkokiu palikimu ir kur mes žinom, kad mes visada galim grįžti ir ten mes jaučiamės saugus. Todėl mes, manau, saugoma, kuo mūsų mažiau yra, kuo mažiau mus žino, arba kuo labiau sieja su kitom kažkokiom tautom, tai tuo mes labiau norim įsikibę laikytis ir sakyti, ne, mes turim savo, mes išsaugojom tai 1000 metų ir tada nubunda visą tas pasididžiavimas, aš manau, ir tas tautiškumas turbūt per tai ir atsiliepia, bet tai, manau, rodo labai gražų dalyką, kad mes ir toliau norim tai saugoti, net ir kalbėdami ir dirbdami galbūt kitose šalyse ir kalbėdami kitą kalbą, bet kai tai paliečia mūsų lietuvybės, tą tautiškumo klausimą, mes esam ganėtinai tvirtai įsikibę, kad mes norime ir toliau taip puoselėti. Lietuviška tapatybė man asocijuojasi su jausmu. Ir turbūt su jausmu, kada aš nebūnu Lietuvoj, kada aš dalyvauju užsienio lietuvių veiklose ir kada nuvažiavus į Čikagą Liepos 6, vienoje iš pagrindinių aikščių susirenka 1500 lietuvių. Vietos policija nežino, ką daryti, jau jie uždaryti nieko nebegali, išsklaidyti jų negali ir mes visi dainuojam himną. Ir susitelkimas dainoje, tai man yra lietuviška tapatybė. Ir taip, vytis, trispalvė, tie mūsų pagrindiniai simboliai, tai taip pat man asocijuojasi su lietuviška tapatybė, bet vis dėlto labai svarbu, ir čia pasikartosiu, tu jautiesi labiau patriotų ir tu pajauti tikrai, kad ta Lietuva tau yra išties labai svarbi, kai tu esi užsienį. Kai senėdamas bet kokiame paplūdimio bare Tailande, tu pamatai lietuvišką trispalvę, tau tuo metu kažkas sukirbo. Tai man tai yra lietuviška tapatybė. Kas yra lietuvybė, galima plėtoti labai įvairiais aspektais ir iš skirtingų požiūrio kampų. Ir aš pati tikriausiai savo skirtingose gyvenimo etapuose, skirtingose veiklos etapuose jaučiau, kas man yra lietuvybė šiek tiek skirtingai. Ir tai tikrai labai priklauso nuo to, kur tu esi ir ką tu tuo metu veiki, nes jeigu tu esi kažkur toli nuo Lietuvos ir labai esi pasiilgęs šeimos, tai tau bus lietuvybė, bet kas, ką tu pamatysi susijusią simboliką su Lietuva, ar ne, ir tai tau asocijuosi su namais. Bet dabar aš galvoju, jeigu taip nenuklystant į tuos daug spalvų, tai man toks vieningas gal jausmas, kad jaustis, kad būdama lietuvė, aš jaučiuosi būdama savo vietoje. Ir turbūt tas ir noras, kur bebūtum pasaulyje, noras grįžti į Lietuvą, noras dirbti su lietuviais, tai yra man turbūt tas dalykas, kas labiausiai traukia, kas vienyje ir kas apjungia, kas mes esam ir kodėl mes vadinam save lietuviais. Ir tai turbūt įeina labai daug aspektų. Bet manau, va, tas vidinis jausmas, kad aš būdama lietuvė, kalbėdama lietuviškai, kurdama su kitais lietuviais, dirbdama su lietuviais, turėdama savo šeimą lietuvius, aš jaučiuosi savo vietoje.